Pats vadinu tai kokosų jogurtu, arba tiksliau be 5 minučių kokosų jogurtu. Ir kodėl vadinu be 5 minučių? Todėl, kad pats nenaudoju į kokosų jogurtą dedamus probiotikus. Ir dažniausiai tai virsta iš tikrųjų labai labai skaniu kremu, pagardu arba padažu, kurį galima naudoti kartu su vaisiais arba granola. Ko mums reikės? Mums reikės kokosų pieno, kurį mes supilame į indelį. Mums reikės ispaniško šalavijo sėklų arba kitaip vadinamų chia sėklų, kurios yra beprotiškai maistingos. Kuo mažiau sėklų įdedu, tuo daugiau lieka paties kokosų pieno. Ir valgant, pavyzdžiui, net ir su sausais pusryčiais, tai yra puikus pakaitalas ne tik tiems, kurie negali toleruoti pieno produktų, bet ir pats egzotiškas skonis išlieka. Šiek tiek gerinu šitą receptą jau įdėdamas dalelę savęs. Įprastu būdu niekas nenaudoja cinamono, bet aš šiek tiek įdedu cinamono, nes labai labai mėgstu. Ir dar šiek tiek pagerinu tam, kad jisai būtų šiek tiek saldesnis, įpilu klevų sirupo. Uždengiame maistinę plevelę ir dedame į šaldytuvą. Galiu pasakyti, kad po valandos arba dviejų šis pagardas padažas arba be 5 minučių kokosų jogurtas yra paruoštas.